Labą dieną Lietuvą, sveikinuosi iš Kauno Dariaus ir Girėno stadiono, kuris keičia savo vaizdą ir vietoj žolės jau matosi atsirandanti danga pritaikyta koncertui ir jo žiūrovams. Šalia manęs yra koncerto organizatorė Aušra Virketytė. Labą dieną. Labą dieną. Sakykit, tai kada pradėjote darbus, kalbant apie dangos pakeitimą? Šiandien nuo ryto mūsų komanda atvyko, kad galėtume pradėti dengti žolę, nes žolė iš principo turi specifinį laiko tarpą, kiek ta danga gali būti ant žolės ir viskas suskaičiuota net valandom. Tai mes galėjome ją pradėti tik šiandieną, kadangi renginys yra šeštadienį. Ir tada iškart po koncerto, kaip stadioną paliks žmonės, mes galėsime pastartuoti su žolės nuklojimu. Ar reikėjo, nežinau, kokios nors terapijos, tai žoliai, papildomo laistimo ar trešimo prieš uždengiant dangą, kad jinai geriau atsilaikė? Įprastai yra keli etapai, tai žolė turėtų būti laistoma kelias dienas prieš, būtent tada, kai mes pradedame ją dėti, jinai turėtų būti šiek tiek pradžiūvusi ir nupjauta taip, kaip turėtų būti. Tai yra labai paprastas elementarus paruošimas, kaip ir prieš kiekvienas varžybas. Mes sudrekinam, tada nupjaunam ir tada pradedam ant jos kažką daryti. Kokia danga yra pasirinkta? Iš vis šitam stadione yra 4 skirtingų dangų rūšis. Tai šioje vietoje, ką mes turime dabar po savo kojomis, yra speciali danga skirta stadiono žolės dengimu. Jinai yra kiaura, jinai yra kvepuojant ir jinai turi tam tikrus svorius, kurie išsilygina ir neleidžia įdupti. Tai yra skirta žmonėms vaikščiojimams ir tam tikrose taškuose skirta konstrukcijoms ant viršaus pastatyti. Ar sudėtinga tokia danga gauti, ar jinai specialiai turbūt yra užsakoma? Dangas gamina tik tai kelios įmonės visame pasaulyje ir yra kitos įmonės, kurias jos nuomuoja. Ir tų įmonių veikla iš principo yra tik tai danga stadionams ir tokio tipo renginiams. Tai mums dangą atvežė mūsų kaimynai iš Latvijos, kurie yra profesionalai jau 20 metų rinkoje ir jie daro tik tai vieną dalyką, kloja dangą stadionams. Sakykit, kokį svorį čia gali atlaikyti tada? Labai įvairiai, nes kuo daugiau mes užsidengiam, tai svoris pasiskirsto per visą masę. Tai kiek tiksliai gali atlaikyti, negaliu pasakyti, bet mūsų garso kolonos yra iki tono ir jas pilnai atlaiko šitą dangą, jeigu nėra teisingai uždėta. Turbūt prie scenos, kur tikėtina bus tikrai daugiau žmonių, arba bus aktyvesni žmonės, gal irgi stipresnė kokia danga? Nesvarbu, šita danga yra skirta būtent žmonių judėjimams, koncertams ir šokiams, tai kad ir kiek bebūtų, dažniausiai stadionuose teoriškai gali tilpti 40 tūkstančių žmonių šokančių, tai tikrai visus atlaikys ir papildomų sprendimų tam nereikia. Užsiminėt, kad net ir klojant yra tam tikra technologija, tai yra, kad tiesiog ant žolės nereikėtų lipti. Įprastai, teoriškai lipti ant žolės gali, kaip ir futbolininkai lipa ant to žolės, bet pas mus taisyklė šitam stadionui yra labai griežtos, kadangi esam pirmieji, kuri darom tokį koncertą ir netgi bandom šitą, kaip vadinamą, statybų aikštelę, tai pas mus kolegos yra sustiguotos labai griežtai, kad mes patys nevaikštom, nedarom, bet turim užsidengti, kai užsidengiam, galim dengti iš kitą koją ir eiti taip, kad nepadarytume maksimaliai jokios žalos, kuri galėtų būti. Užsiminėt, kad iškart po koncerto, ar ne, vos žmonėms išėjus, jau danga bus pradėta nuiminėti. Taip, nes kaip ir kartoju, tai žolė yra gyvas organizmas, kuris auga, gelsta ir taip toliau panašiai, tai jinai turi specifinį laikotarpį parų kiekį, kiek danga gali būti, kad žolė nieko neatsitiktų, dėl to pagal mūsų suskaičiavimus po koncerto mes iškart pradedam, mes vis dar turim papildomai parą laiko nuimti ją, bet po koncerto iškart pradedam demontažą, nes greičiau sutvarkysim, greičiau pasibaigs ir žolė bus išsaugota. Ar tada jau nuėmus dangą dar žolį reikia irgi vandens papildomai, trašos, kitokio pjovimo? Ne, nieko nereikia. Iš esmės, žolė netgi neturėtų sugulti, nes visa šita medžiaga yra kiaura ir jeigu pastebėsit, žolė netgi išlenda per tarpus, tai viskas jai yra gerai. Tiesiog po koncerto jinai natūraliai turės būti palaistyta, kad atstotų į savo pozicijas. Kauniečiams iš tikrųjų čia ta žolė ir ta veja stadiono yra labai svarbi. Tai jūs ramus, kad jinai nenukentės? Tikrai taip, nes dirbame su profesionalais, kurie iš esmės daugiau nieko gyvenime nedaro, tik tai dengia dangas ir jos kurtos Londone berods, tai yra įmonė, kuria sukūrė šitas dangas ir jie specializuojasi būtent stadionų dangai. Tai mes esame užtikrinti, kad dirbame su profesionalais, kur žino, ką daro ir atitinkamai atvežamom tinkamas dangas, nes Lietuvoje tokių tiekėjų mes kol kas neturime. Tai arba Lenkija, arba toliau keliauja tik Švedai. Ačiū labai jums už pokalbį, na, o koncertas, L koncertas čia stadione jau bus šį šeštadienį ir prognozuojame, kad jame gali apsilankyti daugiau kaip 30 tūkstančių žmonių.